Mokina mane trompo, vadinasi toks suktukas yra. Bandom įmesti, mane vaikai mokino. Tai reikia jį laikyti vertikaliai, užsukam prieš laikrodžio rodiklę. Nu ir dabar bandom, žiūrėsim, kas gaus. Jis turėjo suktis va čia kažkur. Show me how it's done. Taigi parodys mums, kaip iš tikrųjų va, reikia žaisti šiuo žaidimu. Iš mūsų juokiasi, nes mums nieko nesigauna. Nu, bandau paskutinį kartą. Pagavo ore. Jeigu matėte, tai metė ir pagavo ore. Mums nesigauna absoliučiai nieko. Nu, bandom. Solid bro, very good team. Kalau betega, mana?